And he sprays this serious gourmet shit on. What flavor is this? Hey, labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, šiandien sekmadienis, paskutinė savaitės diena. Paskui vėl rytoj varysim į Vilnių, todėl šiandien bandykime kažką tokio gal nuveikti. Aišku, tikrai nežinau savo didesnių planų, apart to, kad galbūt varysime pačią žinėti ir kažkas panašaus, bet tai nėra jau tiesiog užtikrinti planai. Pas mane bent jau buvo tokios mintis, o kaip kas įsirutlios, tai tikrai matysime dienos bėgį. Žiūrėjau Dragon Ball seriją šiandien, buvo tokia viena iš tikrai geresnių, ta prasme, Gokas Ultra Instinct, tai ypat va šitą dainą Dragon Ball tokia gera. Dėjau, kad tik lyga porą serijų, bet užta tokias legendinės. Matau, kaip per paskutinę seriją čia jų verksim. Nors aišku, jei nieko emocionalaus nepadarys, tada galbūt ne, bet jei taip, tai bus linksma. Pašniukas susikūrė iš pirmo kartą normaliai, nes tikėjau šį. O dabar va atvežėm tarą. Pridavėm Maksimui, varam dabar įsikeisti pinigėlių, žiūrėsime, ką veikti toliau. Tai va, užsipylėm kūrą, dabar atvarėme. Atvarėm nusipirkti kavos ir gausiu pavalgyti kažko, arba darysime iki Kernavės, o po to matysime. Tačiau šiaip manyčiau, praleisime laiką visai smagiai todėl. Atvarėme Kernavę, va vaikštam, kaip matot, visai neblogai, tausme, tikrai gražus vaizdai, tikrai gerai viskas atrodo. Nežinau, biškį gal padomiuosim čia, paskui varysim ir kitą kažkurį tik raštą, todėl galbūt vienas kitas momentas bus. Iš Kernavės atsidūrėme Dūkštos pažintinėme take. Ir šiaip pas vienas paprastas dalykas. Ar atsimenat, kuriam epizode buvo šis takas visas, nes filmavęs esu todėl. Rašykite komentarą, jei atsimenat tiksliai, kuris epizodas dėl to, kad yra tikrai epizodas. Užuomina yra ta, kad na, jis nėra labai naujas, todėl pabandyk atspėti šiaip. Do you ever dream of reaching for the rain clouds? Hitch a ride with the next storm to Jamestown. Or you could let it drop you off in Carolina. Where I'll be waiting so impatiently for my love. So do you ever dream of searching for a new place? And packing everything you need inside a suitcase. Take a train until it reaches California. And I don't care cause I'd be anywhere for your love. I don't ever wanna wake up. Va taip paleidžiam laiką, kai būna maži vaikai. Tiesiog va randam sniegą ir mėtam. Bag it up. I like the way you're working, no diggity. She's got class and style, street knowledge by the pound. Baby never act wild, very low key on. Kažkas čia bandė prasbraut, gal senais laikais, pažiūrėk, kaip atrodo. Gerai, žiūrėk, kažkokia įdomi. Čia problema, kaip pragraužta įdomi. Čia va, kaip ir ale tiltas, būtų vasarą bryšiau, bet dabar nerizikuosiu, nes nežinau kur čia ledas, kur čia kas. Neblogai. Tu žiūrėsi įdomu, koks čia pastatas, jaunimas iš jų kažkaip įeina vis tiek. O vaikyti, privaikščiam tiek, kad dabar tiesiog bryškiu užkasti greitai ir varysim namo. 3 valandas, beveik 4, nežinau dabar tiksliai kiek yra, nežiūrėjau laikrodį, bet smagiai dieną einas tikrai smagiai kaip ir norėjau. Saulutė šviečia belė kaip, tai yra nuostabu, tai va, varam pavalgyti. Dzūkai mokmergėjau, viskas kaip normaliai, greit atvažiavom, viskas liuks, dabar atvarėm į kiuką, nusipirkam sulčių ir dabar tikriausiai parvešime namo ir patys varysime namo, nes dar nežinau, matysim. Tai va, draugai, nusirengiam pagaliau, aišku, buvome su dviem kelinam, su dviejais mėgtynės ir panašiai, tai žinokite, šilta buvo šiandien, šilta gera vaikščiot ir panašiai, kažkaip tikrai smagiai buvo praleista diena. Bet su smagumais ateina vienas toks dalykas, kad darėme atspūdimų, todėl baigint epizodą reikės dar jos padaryti, o kiek darysime, tai yra 49. Dabar apie jas nekalbėkime, ir dabar varykime sumontuoti šį epizodą. Kaip pavalgyti mamytės spurgyčių. Spurgos. Murzi, epizodą su tavim
beveik ir pabaigsime epizodą su tavim. Atrodo šiandien tikrai keistai, ta prasme, editinio epizodą, tai asmeniškai man pati diena buvo žiauriai nuostabi, bet per epizodą kažkaip viskas nuostabiai nepersiteikė ar kažkaip taip. Nelabai bent jau man žiūrėjosi epizodas, ta prasme, galbūt jums ir patiko, bet man asmeniškai nelabai gražiai susimantavo ar panašiai. Nežinau, kodėl tai buvo, bet toks jau tas epizodas ir tikiuosi diena buvo nuostabi ir šis epizodas nors kažkiek leidė jums pabėgti nuo jūsų kasdienybės ar kažkas panašaus. Ir jei tai įvyko, aš esu laimingas ir reiškia, viską padariau gerai. O jei ne, tai tada labai atsiprašau už jūsų sugaištą laiką. Let's go. Asmeniškai nežinau kodėl, bet Buvo sunku, bet rytoj bus dar sunkiau, bet man tai patinka. Ir pabaigsime viską tešiai žodžiai. Nėra sunkumų, pačios yra sunkumų. Šiuose epizoduose stengiamės perteikti tik pozityvą, atsiminkite tai prieš komentuodami ar sakydami kažką tai blogo ar gero, kažkas panašaus. Kas vyksta pas Aivarą iš teigiamų, iš neigiamų pusių, išlieka pagrindė epizoduose tik teigiamos pusės, todėl negalvokite, kad aš esu vienas tik tai žiauriai laimingas ir pas mane viskas yra tobula. Visos yra problemų, tai yra normalu, tiesiog kartais aš jomis pasidalinu, o kartais ne, ir stengiuosi tiesiog išlaikyti tą pozityvą šiame kanale. Nežinau, ar tai gerai ar blogai, bet kartais manau taip reikia bišiuką, nes ir stengiuosi per tą pozityvą, tada pats pamiršti tos blogus dalykus, tai viskas išeina į gerą. Bye bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tai va, tai. Šiam kaip ir tiek. Valgiau per šiandien tai belekiek, rytoj reiks pasportuoti nevaikiškai. Ir paryti, ir užparyti. Peace out.